pasimokysim akordų schemą, kaip aš ją vadinu, pagal šeštą arba pirmą stygą, nes akordo pavadinimas priklausys nuo natos, kuri randasi ant šeštos arba ant pirmos stygos, kadangi ir šešta ir pirmas styga laisvas yra ta pati nata mi. Norintiems išmokti groti gitarą, specialiai paruošta 10 savaičių gitaros mokymo programa. Smulkiau nuorodo apačioje. Tai čia bus šį schemą labai panaši kaip E akordai. Prisimenam, buvo E, EM, E7, EM7, ne? Tik tai dabar pas mus spausdavo šitas plasmasiukas, ne? Vietoj jo mes statom pirštą ir vėl kaip E akordas. Ne? Ir pirmom skirsnį vadinsis F. Jeigu pakeliu antrą pirštą, bus FM minoras. Jeigu pakeliu ketvirtą pirštą, F7, septa akordas. Ir jeigu pakeliu abu pirštus, palieku tik trečią, FM7, minorinis septa akordas. Ar ne? Keturi variantai. Mažoras, minoras, septa akordas ir minorinis septa akordas. Ir dabar priklausomai nuo skirsnių keisys tik pagrindinio raidės pavadinimas. Antram skirsniui prisidės ženkliukas diezas, ar ne, nes jeigu čia buvo fa nata ir pustoniu paaukštinau, gavosi fa diez. Reiškia visi akordai fa diez, fa diez m, fa diez septakordas 7, fa diez m 7, minorinis septakordas. Trečiam skirsniui yra nata sol, sol pervedusi raidė vadinasi g. Čia pas mus gausis visi G akordai. G akordas, G, M, G7, GM7. Dabar atkreipkite dėmesį, jeigu čia yra G akordas, o aš pažeminu pusę tono, pasirašytų bemolis, ar ne? Tai čia būtų G bemol akordas, G bemol minoras M, G bemol 7, G bemol M7, minorinis septa akordas. Ne? Bet jeigu aš F akordą paaukštinu pusę tono aukščiau, ne, pasirašė diezas, tai matot, antram skirsnį tas pats akordas gali vadintis ir fa diez, F diezas ir G bemolis. Ne? Akordas praktiškai mes grojom taip pat, nors turės du pavadinimus. Mes dabar nesiaiškinsim, kodėl jie taip vadinasi, bet paprasčiausiai žinokite, ne, kad kaip kurie akordai turi du pavadinimus. Ne, tai priklausė nuo garso. Jeigu aš aukštinau fa natą, fa diez, tai čia fa diez akordai, o jeigu šitą natą sol pažeminau, vadinasi G bemol visi akordai. Reiškia, kad penktam skirsnį yra visi A akordai, reiškia, ketvirtam bus A bemol, šeštam A diezai, jeigu trečiam skirsnį randasi G akordai, vadinasi, ketvirtam bus G diezai, antram G bemoliai. Jeigu pirmam F žinosite, tai suprasite, kad antram bus fa diezai.